metai elektrinės pradžios statybos, agregatas pirma, mašinų salė, irgi praktiškai siurblio režimu, kada jinai yra kainkyti. Tai jais mes ir to vandenį žalias spalva 3.30 skirstyklą atliekame Litgridai ir vyksta atsiskaitimas. 110 tonų. Nu, ir stoviešim. Tai yra skirtumas tarp aukštutinio ir žemutinio. Matome, ta visa zona, matome, tai krūmynai, tai lezo statusą turinti. Pat kur Raimondas minėjo, kur laukiami Kauno. Kiti kaimynų mūsų arba mūsų sistemos projektai vykstantį šalį. Tai tiesiog laukiam, kol visą atsinaunančių plėtros. Ir tą būsimą tokį silicio slėnį, Kauno šalia, KTU. Tai dėl to jiems šitą vietą yra labai patraukli ir kitas katuškis. Ar geriau, sakykim, ačiū labai už Gitanos. Jau. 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 Direktorius tas pats. Nu, direktorius ten jo. Nu, 96-uvas direktorius. Čia papasakot, tai čia irgi premjero žodžiai. Prezidentų žodžiai, matote parašas čia jo, taip yra ta gimnazijos tokia filosofija, beigiant jums rašyti dokumentą. Palaimintasis, paskeltas Teofilius Matulionis, 94 dienos paveikslas. Perspektyva dar tokia yra, tenai va, alpinizmas vyksta, tai... Labai diena. Kaip sekasi? Man irgi patiko fizika labai, paskui... Kažkokių tokių. Tenai, nuo pusėje šitame muziejuke yra tokios, nu, pirmoja diena, 37 metai. Tragiško veikimo prezidentas. Tinkai yra visą laiką. Ačiū labai, ačiū labai. Pasakyti, paklausti, mes pakeliui tiek su ministru. Šitą laiko turimą aš tikrai noriu išnaudoti galimybę pasigausti. Greitai bėga, senas yra su, kaip tik gali mokytis, tas važiūnės reikia. Jo nuo jėglojus ir vidurėjai mokykla, o jėdailis. Ir pabaigus, jūs kurios įsipareigoja padaryti vienas statymą. Erdvė šiek tiek maža ir atsitakys direktorius. Va, tai vyko Vilniui. Ir to Dipolio Vilnius Kaunas, kuris dabar šiek tiek, bet nori šiek tiek langus pasikeisti ir visą kitą. Su komisariato pastatas šalia tokios aikštės. Ten susipažinom jas. Mašinos turi išvažiuoti tada, kada turi išvažiuoti.
kultūrą, tai kiekvieno atsitraukti. Kamulį gali dar vietą. Pirmos varžybos rado renovacija tokia didelė. Fiziškus nėra problemų, bet taip tai labai šauniai laikosi ir labai didžiai. Tai tiesiog labai nori, bet stengsiu. Čia rūminės, viena rūminės skaitos ir jinai pasidaro į dvi. Čia irgi po renovacijos. Kas į vartus eisim? Pensijos 50-53. Jo, jau, 50-53. Nu prarastumų priešmų.